Sveiki, krepšinių istruoliai. Dar kartą sveikinuosi su visais ir kviečiu į priedus. Netrukus rungtynės, kurias pristato mineralinis vanduo Unika. Prabėgus vos kiek daugiau nei 2 minutės. Čia pirmajame ketvirtį. O Relikas dar vienas jo tritaškis ir dar kartą meta taikliai. Pas labai netikslus. Greitai bando užpulti varžovus Lietkabelis. Giedraitis prašokdino čia Justiną Jogmaną ir svengia dar vieną tritaškį į varžovų krepšinį. Ramūnas Cvirka šaukė jam, kad na nelįskit prieš mane per apačią, ašgi pataikau. Štai čia puikus perdavimas. Apie tos perdavimus kalbėjo. Greitą Prienų ekipos žaidimo tempo, tačiau kol kas ir patys panevėžiečiai užkūrinėja neblogai čia visą rungtynių eigą. Iš rankų Kristofui Žemaičiui. Juma Pigas, tuščias koridorius link krepšio, jo pasinaudoja dabar. Juma Pigas. O gausis, matysim jau tik tai vėlesnėse sezono stadijose, sezonui įsibėgėjus, ką pavyks iš tų jaunuolių nuvykti. Kabelis Prienų ekipos gynyboje čia. Upa, pa, pa, pa! Koks blokas Gabrieliui Maldūnui. Ir yra surinkę Prieniškiai. Sargiūnas. Galimybė čia pataikyti, naudojasi Ignas Sargiūnas. Nepataiko iš pokrepšio Gagičius, bet maitina ir toliau. Šį monstrą. Šitamas. O, kokia verpstė. Ir Džiuvanas Durgiamas. Ne, jis tikrai nepašokęs. Mano Durgiamą. Šis dažnai ginasi šį sezoną ties perimetru. Nikola Radičevičius. Wow. Ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Gagičius. Ir gerai mato aikštelę. Gerai mato aikštelę. Džordžio Gagičius turi, tai tik antroji komandinė. Jūbitikas prasprūdo tarp dviejų varžovų. Justinas Jokmanas. Galim jiems pasiūlyti tokio paties ūgio svorio ir fiziškumo, bet energiją turim pasiūlyti. Giedrius Bergo, Erikas Venskus. Sargiūnas. Gabrielius Maldonas. Wow. Kažkas nesuvokimo, jeigu pavyktų dar sugrįžti į šias rungtynes. Nors nežinau, kam jį bus įrašyta, bet tikrai nesunku tokį perdavimą paimti. Kasparas Berzinis gerai sužaidė gynyboje. Antrą sezone po 17 gynybumo balų. Trečias apskritai naudingiausias lygoje. Čia greitai atakoje. Pirmosios rungtynės Vroclave su vietos Slask. Ir 8 dienos. 8 dienos, kiek turi reikės. Dėdutis. Ir pasirodymus ant parketo. O, veiksta štai pražanga. Karolis Giedraitis. Žaidėjai suolo. Ir tai yra galutinis rungtynių rezultatas. 65-92. Panevėžio Lietkabelis iškovojo užtikrintą pergalę.